Thank you.
kokių neįtikėtinų nuotykių patyrėme. Sakoma, jog didžiausiuose, neįtikėčiausiuose nuotykiuose geriausiai pažįstame save ir draugus. Auguste, ar tu jau pažinai savo geriausią draugę? Žinoma, aš ją pažinau pačią pirmą savo gyvenimo akimirką. Tai mano mama. Su ja mes leidomės į gražiausius nuotykius ir patyrėme nuostabiausius jausmus. Auguste, man kilo netikėta mintis ir idėja naujam nuotykiui. Nuskinkime vieną žvaigždę ir pamatykime, ką ji mums atneš. Išgirsite Evos Kazlauskės kurtą eilėraštį ir muziką mamai. Fortepijonus kabins Emos Kazlauskė, mokytoja Jūratė Kaminskienė, eilėraštį skaitys Upė Miknevičiūtė ir trečios klasės mokytojas.